Kokį naują verslą sugalvoja Jūratė su Dangule? Ar mokesčiai ne per dideli? Aha, mokesčiai, ką mes durmės kubai, kad mokėtumėm mokesčius. Oi, ta mano partnerė. O kaip Liucijai sekasi laikytis eilinės dietos? Burbuliuk, sakėjai esi alkana, tai atnešiau tau skanėstų. Burbuliuk, visi susimokė, kad būčiau stora. Naujas serialas Kam ta meilė? Pirmadieniais, ketvirtadieniais, 21 valandą, tik per TV3.